projektai, iš kurių Lietuvoje tuo metu, kadangi mano šioks toks interesas, aišku, buvo įvertinti Lietuvos bažnytinių žuvų išteklių nacionalinės policijos gal aš nebedaug įsiprašysi, galima buvo vadinti Lietuvos žuvų judėjimu, tai Latvijoje bendradarbiavimas buvo daug problemų, nes kiekviena žuvų norėjo turėti savo. Ir pirmi metai, tai skirta parama, didesnė dalimi nuvėjo Lietuvos žaliųjų judėjimui, paremti naftos terminalo akcijai, išleisti vieną kitą leidinuką, kuriuos čia leidžiant pasidarbavo Daina atstovai ir šitą organizaciją. Tai dirbo šitą grupę automobilistai. Noriu kolegą painformuoti, kad buvo paruošta 18 tomų darbas, kuris vadinasi Transportas ir ekologija. Tas darbas pateiktas buvo susisiekimo ministerijai. Ten viskas yra kaip kovoti prieš taršą ir ten stubinant. Ir dabar pereitų metų gruodžio mėnesį buvo tas darbas priimtas, svarstytas, viską ir stabiliai turi padėti. Aš nežinau, žaidėjai, ką mes galim daryti, kaip realizuoti šitą programą. Ten buvo didžiulė programa, kaip realizuoti su mažiausiam lėšom, kad Lietuvoje sumažinti transporto, kur manyti ir automobilių, ir geležinkelio, ir jūrų transporto, upių transporto taršą. Buvo. Tai mums pavyko viena pusė, pirmoji pusė duoti pasiūlymų, bet kaip juos įgyvendinti, mes tiesiog vieni esam bejėgiai. Dabar kas liečia antrą pusę, avarijų prognozavimas ir visą tai aš noriu ir taip pasakyti. Tai štai tokį sakinėlį pasakydamas, kad gerbimi kolegos, žalieji nuo pat įsikūrimo pradžios, aš irgi senai dalyvavau šiame judėjime, buvo tik dviejų tipų. Arba buvo tie, kurie kovojo prieš gigantomaniją, iššaukiančią ekologinius stiprius pažeidimus, o kita grupė, tie, kurie norėjo susikrauti tam tikro kapitalo, dividendų iš šito judėjimo ir padaryti tam tikras karjeras. Deja, pas mus šitą antroji mano minėta grupė negavo rimto atkirčio ir jų idėjos liko ir kai kas nesąmoningai bando toliau pratęsti šitą veiklą. Aš porą pavyzdžių, duosiu. Mes, pavyzdžiui, tikrai kovojom, kad nebūtų atominė elektrinė, daugiau statoma, daugiau reaktorių, bet, žinote, aviacijos reaktorius tai buvo galima pastatyti. Rusų lėšom o pirmą uždaryti, nes pirmas ir neskaičių tą žemę darbėjimą. Aš, pavyzdžiui, kadangi, kai specialistas žinau visas šitas plonybės, jaučiu, kaip veikia tas visas organizmas, tai baisus dalykas, nes antrasis reaktorius į trečias buvo skaičiuotas, kaip manėm lūžiui, kad čia yra pas mus 6 balų žemės drebėjimai. Pirmasis neskaičiuotas. Jį statė kaliniai ir kareiviai. Ir ten visą laiką visokie trūkdymai ir patikimumas visų vamzdynų ir viso kito nėra didelis. Taip jau aklai skelbtis pasidžiaugtis, kad trečią mes uždarėm, vietoj to galėjom drąsiai pasakyti pertalpimą, nereikia per daug šitaip girtis. Tas pats su Kruonio, reiškia, mes buvom prieš gigantomaniją, 2 reaktoriai Ignalinai, tik 4 turbinos Kruonijai. Jos reikalingos 4 turbinos, tai yra visas kompleksas. Žinokit, energija tai yra pigiausia. Jeigu mes mokam šiandien 8 ar 9 centus, tai jeigu nebūtų atominės elektrinės, tai mes mokėtume 20 centų šiandien. Už mūsų elektrą naudojimą. Tai mes aktyviai kovom, kad nebūtų tie 8 statome, trūkdėm ir visai teisingai, bet buvo perlenkta lazda. Mūsų trukdytai to 3. ar 4. valstybė mūsų turi dabar milžiniškus nuostolius imama iš tos pozicijos, už kurios mes turėjom statyti valymo įrenginį. Iš tų pozicijų, iš tų lėšų dabar mes statom. Ir žalieji turi tie, kurie persistengė šitais atvejais, turi savo dabar truputį pagalvoti sąžininkai, ką jie padarė, sąmoningai ir nesąmoningai. Nes dabar mes skriaudžiame Lietuvos gamtą. Vietoj valymo įrenginių statybai turime statyti Kruonį, kuris buvo galima pastatyti, senai galėjo būti pastatytas visi 4 turbinos už rusiškus rublius. Kaip žinia, šitą vietą tai nekaip.
Dabar tas pats dėl, pavyzdžiui, dėl terminalo statybos. Jūs įsivaizduokite, kai aš žinau, kokia yra situacija Ventspilio. Terminalas, kuris 25 metus pradirbo ir jis neišlaiko jokių standartų, jokių reikalavimų, jis turi būti susprogdintas. Įsivaizduokit, kad jūs lipate alpinistas į kalnus prisirišęs prie šildininko žmogaus, kuris kiekvienu momentu gali gauti infarktą. O mes norim savo terminalą rišti prie kažkokio Ventspilio. 200 milijonų dolerių išmes tam, kad prisirišti prie ligonio, kuomet mes galim už 180 milijonų pristatyti, ko tik norim Lietuvoje, įspręsti mūsų atsargas kuro, pastatyti saugyklas, talpyklas specialias už mažesnį pinigų sumą. Bet visą laiką čia mūsų mulino funkcionieriai, kad tik reikia statyti estakados tipo terminalą, kuris net 300 milijonų dolerių kainuoja, pažeidžia mūsų pajūrį, ten viską. Kuomet yra paprasčiausi dalykai, kuriuos mes patys siūlėme prieš 3-4 metus. Platformos tipo terminalą, kuris nieko negadina mūsų, jo ekologinė absoliučiai švarus. Po tokį dalykai nereikia perkelti ten, kur mes nelabai nuvokim. Aš kalbu šiandien todėl, kad visi šitie dalykai, apie kuriuos kalbu, yra statomi iš plieno ir gelžbetono. Ir aš esu šitų dalykų specialistas. Jeigu, kai jie bus statomi iš bulvių kopšės arba iš molio, aš tylėsiu tokiuose dalykų. Bet dabar jūs patikėkite, aš tai išmanau šitos dalykus. Mane kviečia į užsienį skaityti paskaitų šitais klausimais. O dabar, kaip keista, reiškia, atominiai elektriniai branduolinio kuro atliekų laidojimo. Darė grupė aiškiai, kurie norėjo iš Lietuvos pavogti 50 milijonų dolerių. Reiškia, važinėjo, susitarė su vokiečiais, pirks iš jų ketaus grafito vadinamus konteinerius. Ketaus grafito sienos tam tikros storai yra, kad būtų radiacija sulaikyta tų atliekų. Antras tipas yra du metaliniai kevalai, bet vidurinis specialus yra gelžbetonis įdėtas. Pirmo tipo vokščių kainuoja 350 tūkstančių vienas konteineris. Antrojo tipo, ne tik kanadiečiai, Pietų Koreja naudoja, kainuoja 150 tūkstančių, reiškia 200 tūkstančių dolerių pigiau. Įsivaizduojate, mes Lietuvoje turime Ignalinui kas 13 dienų, koks skaičius, kas 13 dienų turi pripildyti konteinerį atliekom ir atvežti aikštelę specialią pakrauti. Kas 13 dienų į konteinerį mes turime įkrauti papildomai. Atlieką sukraunam ir dar įmetam 200 tūkstančių dolerių. Bet tų pačių pinigų, iš kurios mes galime statyti valymo įrenginį. Iš tos pačios pozicijos. Tai čia viskas surišta su aplinkos apsauga. Šitą vienas klausimas būtų toks. Dėl prisipažinimo, reiškia, žaliųjų. Tai gal aš dar baigsiu, sakė, gerai? Ne, nu leiskit baigt, Brazilijai. Nu, jeigu jūs leidžiat man, tai aš baigsiu. Aišku, reikia baigt. Ir man labai norėtųsi, todėl, kad nebūtų klaidinama mūsų tam tikrą prasme visuomenė ir nebūtų mūsų žaliųjų judėjimo autoritetas mažintas. Aš susitinku su daugeliu žmonių, daugeliu sričių žmonių ir galiu pasakyti, kodėl tokių mūsų kai kurių pareiškimų, nepasakyčiau, kad jie ne vietoj buvo, jie vietoj daromi pareiškimai, bet dėl to, kad jų metodika ta, jų įsireiškimai tokie, jie iššaukia reakciją ne tik vyriausybė, ne tik tų visokių funkcionierių tarpe, bet jie iššaukia reakcijų tų žmonių, kurie seka šitą judėjimą mūsų. Man norėtųsi, kad nebūtų šitaip daryti. Geriau dažniau susirinkime čia prieš darydami kokius nors pareiškimus. Dabar turime patalpą, aš baigiu savo tom, kad prašyčiau, kad bent kokius pareiškimus vien tik keli žmonės susėdę nerašytų. Kaip jie būtų, kokie jų būtų labai geri norai, didžiausi norai. Bet kiekvienas žmogus mes darom klaidas ir iš pašalies kartais kitas pamato irgi neblogiau. Reikėtų, kad didesnėm ratelį kažkur sprendžiant klausimus, turėtų mūsų judėjime veikti kažkokios va tos sekcijos, kurios čia yra labai gražiai suformuluotos, 4 ar 5. Bet tų sekcijų rekomendacijos, peržiūros, nedaryti pareiškimų. Aš baigiau. Mūsų baigėm nesenai LDDB frakcijai, kada svarstė departamentą veiklą. Taip sakyti. Tai ten vienas deputatas pasisakydavo labai kategoriškai prieš žaliuosius, kitas paprastai už stogą. Tai ten buvo net iki to prieita, jau atominės trečias blokas, hidroakumuliacinė be kalbų,
bet netgi platforma prie Nidos prikišta žaliesiam. Tai kiek aš žinau, jūs esat vienas iš pagrindėjų, kaip sakyt, kritikos tuo metu ir aktyviai dalyvavot dėl hidroakumuliacinės ir dėl platformos ties Nida. Jūs dabar kaip vyriausybės patarėjas ir projektavimo. Patarėjas aš čia nedalyvaučiau, aš konsultantas. Konsultantas. Kuriam visada atvira burna. Šitą, kaip jūs regite dabar prisimti, pavyzdžiui, aš tai su hidroakumuliacijos platforma išskyrus parašą, kad padėjau, neturėjau jokių reikalų, bet dabar kaip aktyvus žaliųjų judėjimo narys turiu prisimti didelę atsakomybę, bet, pavyzdžiui, iš tų žmonių, profesorių, akademikų, kuriuos mes matėm kasdien televizijoje dėl hidroakumuliacinės, mes šiandien nematom jokios reakcijos, nes jie buvo tėvai šitų, čia tik atgaja buvo, kaip sakyti, įrankis. Jeigu šiandien kalbam atvirai, tai aš patikrinau, priėjau prie dokumentų, kurie rašė visom vyriausybėm visus šitus tokius negerus perdėtus palinkimus. Viską tenais jau uždaryti ir taip toliau. Tai ten 4 žmonių parašai stovi. Iš mokslininkų stovi Statulevičiaus ir Požėros, matyt, Statulevičiaus Požėrą tik kaip prezidentai traukdavo, ir toliau Vaišvilas ir Tamudas. Parašau aš nemačiau. Aš pats girdėjau per televiziją jūsų žodžius, kaip šitą buvo pasakyti, jūs pasakėt, kad iš hidroakumuliacinės reikia padaryti obuolių ir vaisių mokyklas. Teisingai. Tai reiškia, kad ir be parašo, bet jūs moraliai pasisakėt už besąlygišką jos uždarimą. Ne. Aš pasisakiau todėl, kad šitas klausimas būtų svarstomas, kad nebūtų. Aš prieš gigantomaniją, ten buvo kalba 8 statyti, 8 turbinas statyti. Aš prieš gigantomaniją visą. Ir reikia kontraduoti, ties, kas sako 8, tai reikia sakyti 0, kad mes susiveiktum ir padarytum 4 turbinas. Ir kur šitaip sako, kas daro šitaip, tai yra diplomatija, tai yra žaidimas, visur laimi, taip visam pasaulyje yra daroma. O jeigu jie pasakys 8, tu 4 ar 6, tai tu pralaimėsi, nes jie yra aukščiau. Jie yra vyriausybė, jų rankose viskas yra, įstatymai jų rankose yra, vykdytojai jų rankose yra. Ir šitaip negalima su funkcionieriais ves dėrybų. Kad sakyt, jie sako, 8 arba 6, gal ką? Aš tik šitaip. Noriu nutraukti besivystančią diskusiją, noriu, kad būtų ne diskusija šiuo metu, ar tiesiog pasisakymai. Būtų kas ką veikia, paskui diskusija. Tai galbūt... Patikslinimai, kadangi ne tik tai parašai, bet ir savo galėjimų būklės turbinų, tai noriu pasakyti akademiką, kad tai nebuvo stabdymas kokios nors statybos, o taip, kaip jūs sakėt, kad tai galima padaryti obuolių košiai saugyklą. O atkreipiant dėmesį ir statyti nieks netrukdė tenais. Nei 2, nei 3, nei 4 turbinų. Ten per tą patį baseiną statė po 4 metų talkų būdu. Niekas netrukdė to baseino niekam statyti. Ten buvo viso labo saugoma 1 turbina, kad būtų pasaulio mūsų tautinės sąjungos dėmesys atkreipimas ir visuomenės Lietuvoje dėmesys atkreipiamas. Ir tai buvo padaryta. O ne išlaikyti statybininkai iki tokių kokių būtų nutraukta statyba. Tai vienas dalykas. Tai yra kaip tik va šitokios kalbos ir politinis kapitalas turbūt kaupiamas šitokiam kalbom, manyčiau. Dėl atominės elektrinės, tai jau čia mano asmeniškas, sakykime, toks požiūris ir gal daugelio žaliųjų, kad gal tik vieno iš viso užtenka reaktoriaus Lietuvai atominė, o ne 2 aplamai. Todėl čia reikalingas tas 3 yra ir tuo labiau, kad tai buvo irgi laisvos rankos diskutuoti tada, ar reikia statyti ar nereikia statyti tą 3 reaktorių. Labai teisingai, kad kiekvienas žmogus gali tiek, kiek jisai padaro tiek, kiek jisai gali. Tai manau, kad labai svarbu, kada mes vietoje ką nors padarom ir kad prie nedidelių savo galimybių. O mane ir kaip tik labiausiai ir domina šitas toksinės medžiagos, ar bus šiuo metu kas nors, nes kiek aš esu girdėjus, tai yra labai pažangėjo. Kiek ką jūs galvojate, druskininkus nuveš? Į Jonavą, tai tas pribaigimas mane domina dabar. Buvo vienas iš tų variantų ten Kėdainių, Ukmergės ir Jonavos rajono kampe, ten prie mano gimto kaimo, kad jis gyventų, tai irgi. Šitas klausimas man yra labai gyvybiškas ir mums įdomu. Turėtų būti įdomi diskusija jūsų klausimą, nes šiaip norėčiau apie tai irgi diskutuoti. Tokia reiškia, kad žaliųjų visa problema buvo tokia, kad visada mes diskutuodavom, iškelia kas nors problemą ir diskutuoja, nes kažkas įsitikinęs, kad kažkas būtent turi daryti.
Bet, pavyzdžiui, jeigu aš galvoju, nėra va toj salėje žmonių, kurie tą temą užsima ir užsims, tai nėra reikalo apie tą reikalą diskutuoti. Rašykit lapuką po stalu, padedam, nes tuščias kalbos yra šnekėti apie kažkokius pasaulinius dalykus, kuriais niekas neužsima. Aš noriu pasakyti, Reikia kalbėti apie tai, kas yra žmonių širdyse, ko jie gyvena, ko jie dega. Taigi moteris ir kalba apie tai. aš noriu informuoti, čia visus, tų atliekų yra labai pas mus daug, šiuo metu 500 000 tonų, 500 000 tonų. Baltijos visur, kas metai jų išmeta nuo 150 iki 200. Prisilaikydamas Gal, kaip pasidėjau, žaliuosiuose mažai liečiamas temas, tai miškai ir kariškiai miškuose. Informacija, tai situacija ne kažkiek keičiasi, kai kur net blogėja. Tai mūsų orientacija kol kas yra kaupiant tik informaciją, kadangi dar labai jauni. Ir akcijas, mes negalim kažko tai pasigirti. Dar pačia užuomazgoje Jamonto parko stadionime dalyvavom. Ja, aišku, ir apie Jamonto parką, ir apie kitas miškingas teritorijos, kurias užpuolė vabzdžiai. Negarsiai užsimam čia tik tai tą tarptautinę veiklą, bet aš šiaip daugiau užsimu, kaip sakant, vietiniais reikalais. Tarptautiniai atrodo gražiai reikalai, visą kitą, bet vietiniai, manau, kad nelabai gerai atrodo. Aišku, nu ką, buvo atitrūkimas pas mus prieš porą metų, kai iš nemažos kompanijos žmonių liko tik tai kokie 5-6 ir praktiškai visi su savais, su įvairiais projektukais ir visą kitą, nebeliko, kaip sakant, žmonių, su kuriais galėtume bendraminčių daugiau. Tai dabar praktiškai šiuo metu išreiškus lenciukus. Arba pradėjome. Nes žygiai organizuoti, ten tokias, čia praeitų metų, akcielės dėl transporto organizavom Klaipėdoj. Buvo koalicijos, Švarant Baltijos koalicijos metinis susitikimas Giruliuose buvo organizuotas. Transporto galėtume pastoviai kažkur centrą turėti. Gaudėmės prie universiteto kol kas. Nors šitą, man atrodo, kaip sakant, potencialiai galimybė yra didelės, kadangi KFM užregistruoti Teisingumo ministerijoje, žodžiu, kaip toks, visuomeninis judėjimas. Šiuo metu mes turim apie 100 narių, iš kurių apie 40 jau yra įsijungę į biologinės žemdirbystės veiklą. Ta veikla yra labai reglamentuota, ji vykdoma pagal tarptautinius nuostatus, jie adaptuoti Lietuvos sąlygoms. 3-4 karsto zonose ten jokios kitos žemdirbystės, jokios kitos ūkinės veiklos vystyti negalime. Dabar su kokiu problemu mes susidurėm? Aišku, mes pats labai daug dėmesio skiriam tai švietėjiškai veiklai. Tai yra saugojimas vandens, dirvožemio. Mes jau gan senokai, Lietuvoje, kaip sakoma, jau dabar 3 politinę valdžią vadovauja. Ir jeigu, kaip ir visi priiminėjom programų savo veiklos, tokios, dalyvavom kinėse, sakysim, taip, renginiuose, šiek kiek galėjom. Bet patirtis rodo, kad jeigu su pirma valdžia, Brazauskų pirma valdžia, kaip buvo Brazauskas pirmas, dar galim buvo kažką tai iš jo išreikalauti ir mūsų bijojo. Tada ir patys didžiausi pasiekimai, sakysim, ar blogi, ar geri. Bet buvo tada, kaip tik tais metais buvo, mes pasiekėm. Paskui pusę metų, kaip, sakysim, antrą politinę jėgą pradėjo vadovauti Lietuvą, dar galima buvo užtikėti su mumis, iš inercijos su mumis kažkaip tai, nors klausimus. Mes rašydavom, savo programą siūlom, nors mūsų išklausydavom. Paskui jau praėjo pusę metų, metus,
jau mūsų jau nenurais su mumis kalbėjo. Nenurais. Kadangi buvo prie valdžios priėjo ir departamentai, ir rajonuose jau savi, kaip sakoma, žmonės iš mūsų pirmi, kaip psichologinio judėjimo nariai, kiti tėvai, nu ir su jais kažkaip tai kariauti nebuvo kaip, savi. Dabar vėl valdžia pasikeitė ir aš sakau apie savo rajoną asmeniškai. Pas mūsų mumis jau niekas nenori skaitytis. Ką be mes nepasiūlytum, kokią programą nepasiūlysim, naudos jokios. Mums reikia kažkur tai gauti. Gerai, jeigu jūs sugebat gauti iš Švecijos. Nu, mums, kaip sakoma, iš Švecijos neturim su Švecija ryšių. Tokios programos, tokio mastelio, kaip sakoma, pasiūlyti irgi negalim. Nors principas mūsų veiklos toks, kad ne taip daug turim narių, bet kiekvienas, jeigu ką siūlo, tai tas tai tvarka tą reikalą. Mūsų regionas yra. Punktas Mano vardas Arūnas, pavardė Samsonas, dirbu Vilniaus regiono agentūrai departamento ir esu tautos pažangos judėjimo narys. Čia mane pakvietė profesorius Kudzys, aš su malonumu čia dalyvauju, turiu prisipažinti, kad labai įdomu pasiklausyti ir įdomu pasižiūrėti. Aš noriu truputį pašnekėti apie tos dalykus, kurie jungia mūsų judėjimą ir kadangi dirbu departamente, šiek tiek pašnekėti apie valstybinės aplinkos institucijos organizavimą, kuris štai už keletos savaičių nusimato. Toks yra Skaistakalnio parkas Panevėžy, ten kariškių dirbtuvės buvę. Tai mes dabar vilėmės iš jų tas dirbtuvės atimti, nes kol kas jos nepriklauso kariškiam labai, ten įkurti universitetą Panevėžį. Rėmėjas buvęs Malinauskas vaikų švietimą užsiėmęs Kaišiadoryse, dabar yra valdyboje ekologų dirba ir ten nemažus darbus atlieka ir šiuo metu išvykęs ilgalaikę stažuotę Danijoje, reikia manyti, stažuotė irgi jam pasitarnaus, tai yra rimtas ekologas tikrai, kuris, ir mūsų pastangų dėka jis ir tapo ten tuo ekologu. Gauna atlyginimą nuo šiokį tokį ir grinai, tai grinai, man atrodo, tai tikrai žmogus žalesis, kuris, jau pats gyvenimo būdas ir visomis. Pamatyti, ką jūs darote, gauti jūsų informaciją ir esant būtinumui gali gauti bendradarbiavimo kokiais klausimais, reiškia, ir su pačiu judėjimu, tai su mano organizacijai į priekį. Dėkuoju, aš paliksiu informaciją apie save ten tos dalykus. Ne, aš atvykau būtent 2 dienos. Reikia pasakyti, galbūt pakalbėti tik tai apie anksčiau tai, ką, sakysim, pusmetis atgal, kadangi aš iš Dūmio studijuoti politikos mokslų šalitos ir dabar nelabai užsiimu tą veiklą, o tas klubas liko kaip ir našlaitis, kadangi neteko vieno iš 2 narių. Taip. Vienatvėje būnant, reiškia, dasimastai kitokių minčių, kur bendraudamas su žmonėm, nedaeini iki šito. Tai paprastai paviršutiniškai kažkaip, tai išblaško kiti. O taip, lengviau į tas kerteles. Ir vis tik tai išvada, kad nuo gamtos niekur nepabėgsi nuo jos dėsnių. Ir jeigu mes bandom kada nors apgauti ją, tai paskui gaunam per nagučius. Anksčiau vėliau. Aš atėjau dėl to, kad tai daug yra čia bendraminčių suradau, kadangi taip įsiblaškė visi ir sunku sutikti atsitiktinai. Norisi save, taip sakant, patikrinti, ar teisingų keliai. Ir daugiau, kada mūsų lengviau spręsti problemas iškylančias. Vis tik tai gal kažkur tai ar minties kokios reikia paremti, ar pritarimo, padrąsinimo.
Va. Nu, žodžiu, tai drąsiau. Nes kai vienišas, tai žinot, atrodo, kad kartais tikrai subejoji, nes visi sako, taigi tu vienas, nieko nepadarysi. Ir kartais jau netoli iki to, kad pagalvotum, gal tikrai jau eini čia prieš dėsnius, prieš gyvenimą. O žaliųjų judėjime, kada susitinku su bendraminčiais, pamatau, kad aš ne vienas ir kad mūsų daug yra. Ir tikrai tada pasijunti stipresnis. Apie ateitį. Nu ką, ateitis arba mes vis tik tai žiūrėsim į civilizaciją iš gamtos pozicijų, arba jeigu laimės ta sausa civilizacija, nesiskaitant su gamtos dėsniais, aš nematau ateities tada. Tai turėtų suprasti vis daugiau ir daugiau žmonių tik tada. Mes pakreipsim šitą bėgimą, užmiršdami tokius dalykus, kurie buvo labai reikalingi, kaip ir energetika, pavyzdžiui. Jeigu įvyksta avarija, tegul jinai ir tų elektrinių kitų alternatyvų, reiškia, ne atominės. Dėl to labai maži pasiekimai. Bet jeigu ieškotum, tai galbūt jau surasta ir gaminta elektra, ir oro iš vandens. Matė vieną padaryti vasaros stovyklą, kur bandys kurti įrengimus, ekologinius, gamtosauginius įrengimus ūkininkų sodybom. Tai yra, sakykime, toks tyriamasis, kuriamasis irgi darbas. Tai aš išskirčiau tas 3 kryptis žaliųjų judėjime. Iki šiol vyravo radikali tokia kritinė kryptis, vaikščiojimas Petriauna. Dabar kalasi taigeliai principai ekologinio švietimo ir, sakiau, trečio tokio gamtos atstatomojo darbo. Tai gąsdina apie, reiškia, žmonių asmeninę atsakomybę. Aš irgi esu už begalinę atsakomybę asmeninę, bet man atrodo, koks yra dalykas. Pavyzdžiui, aš kiek atsimenu akcijų, šitą taip, tos akcijos kokios yra. Geriausios akcijos, pavyzdžiui, jeigu norima daryti žaliųjų judėjimo vardu, tai vis dėlto tas akcijas tokį sprendimą turėtų priimti ne vienas žmogus. Tai pirmas. Ir, pavyzdžiui, sakysim, mažiausiai jie gali daryti klubo vardu, tai čia jų problema, bet jie turi atsiminti, kad praktiškai, kai daro net departamento pareigūnai, vis tiek priskiria žaliesiem dažnai. Arba net patys departamento pareigūnai nenorėdami nusikreipti ugnį į save, sako, kad juos spaudžia žalieji. O jeigu darys kažkoks pabradės ar tam šiaulių klubas, tai žaliesiam plius bet ką jie be padarys. Ta palaiminama žaliųjų. Ir čia galima, net sakysim, daugiau žmonių susirinkus, pavyzdžiui, numatyti kažkokią taktiką, kaip tą akciją paremti. Kad nepadaryt klaidų, jeigu net reikia, jau dabar reikia, pavyzdžiui, jau kalbant, rašant, juridiškai pasikaustyti. Pavyzdžiui, yra adresų. Yra man vienas aukštos, reiškia, kvalifikacijos teisininkas pasiūlė apie akcijų organizavimą. Taip. Šitas jų planavimas, ne akcijų, renginių. Čia akcijų planavimas, mes nurodyti planą, kaip aš labai didelis garbėtojas, kad taip noriu, kad mane visi matytų, aš taip įdomiai ir aš atsipasakoju. Tai gal nenuvarai publikos prie sienos ir prie baltos. Prie baltos sienos, gerai. neturi automas. Matyt tave turi labai nori. Šitą pirmas punktas, tai vat su palankėjimu. Tai aš manau, kad čia buvo savo laiku funkcionieriai kaip su terminalu žalius, ta prasme, žalius, toj srity nepatyrusius gerokai įdėję. O jūs sako, dirbkit už mus. O aš jums sakau taip, o jūs ir formuokit savo departamentą į ministeriją.
jūs už tai gaunat pinigus, jūs rinkit savo ministrą, o mes žiūrėsim, ką jūs išrinksit. Mes neprivalom. Jie sako, jūs daugmaž prisimkit atsakomybę, viską padarykit ir tada mes jums dar suveisim kaltę, kad jūs neteisingai siūlėt. Ne, tvaršiai. Reiškia, yra atliekos. Vat užsidegė Rokiškį, o mes tyrim čia. Niekas šiandien nekalba, ten jau tyrė, jau net šitą sovietinę sistemą Lietuvoje egzistuojantį tyrė ar šuliniai neužnuodinti. O mes apie tai šiandien net nekalbam, kaip ten susijungia praškai sprogo cheminė bomba. Aš nežinau, kas ten įvyko, bet aš manau, kad taip įvyko. Iškia, ir mes turim supranti, mes šiandien rytoj, pirmadienį turim visi supranti bilietus, kur važiuoti prie vyriausybės, supranti, susijęs ten ir protestuoti ir sakyti, kurgi tu žiūri, supranti, kur tu važinėjai, tam Šleževičiui, Vėbrai ir visiems kitiem. Va. O mes dabar jiem turim pasiūlyti daugmaž. Aš galvoju, kad visų pirma turi dirbti tie higienos centrai, visi departamentai, ministerijos savo darbą. Jeigu jie nedirba, tada jie eina lauk, mes jų vietą. Nereikia mums jos vietos, geriau mes jų kontroliuosim. Jeigu mes jų vietos pasim, tai aš pažiūrėjau galvoju, jeigu jūs bandysit akcijai siūlyti išeitis būtinai, tai visada jūs tapsite pirkimo ožiu. Visų pirma, svarbiausia šitai problemai priversti, ypač tokias problemas, kur mes tikrai negalime spręsti, jos dirbti. Bet valdžia nusiteikusi gana priešiškai, gamtos plėšimas plinta. Tai yra faktai, ir jie plis. Šitie dalykai stiprės. Aš manau vienas pagrindinių punktų, kad, kaip sakyti, neprarasti vidinės pusiausvyros, svarbiausia, reiškia, dvasinis nusiteikimas teisingas ir tikėjimas. Ir mes turim jį palaikyti, o būtent ne viens kitą, reiškia, kaltinti impotenciją, visą kitą, nes šitai būtent ir, kaip sakyti, išmuša iš mūsų, kaip sakyti, energiją ir nusiteikimą. Pavyzdžiui, Daugintytė. Irgi tą terminalą sutvarkė. Ir ne švedų pinigai, ne kitas, ir net ne žaliųjų judėjimas, ir, pavyzdžiui, mano ten prisidėjimas irgi buvo tik simbolinis, galima sakyti, to požiūrį. Bet neužiš buvo ir kiti komponentai, pavyzdžiui, tarybos nuomonė buvo. Bet kas liečia žaliųjų visuomeninę, negalima sakyti, kas liečia, tai jos pagrindinis. Aš manau, kad mūsų svarbiausia nuostata turėtų būti žaliųjų judėjimo, reiškia, narių, dirbti pagal išgales, rinkti ir platinti informaciją, sukurti tam tokią minimalę ir paprastą liaudišką tokią sistemą. Sakyčiau, telkti žmonės, kaip sakyt, kurie nėra praradę sąžinės ir šiandien dar tai sričiai gali skirti laiko. Lietuvos žaliųjų judėjimo veiklą kreipti Lietuvos labui, baigti lakstyti per saiko po tos užsienės. Povilanską galim leisti, jis iš ten pinigų parveža. Visiems kitiem nustatyti limitą. Negalima sugauti Lietuvoje atskirų net reiškia žmonių. Kiek be paskambins, jie kažkur išvykę. Ką jie ten veikia, velnias ir žino. Ir net nepasakoja. Juk nė vienas nepasakoja, ką jie ten matė. Juk jie ten stebuklingus darbus dirbo, o šis sėdė ir galvoja. Ir buvai pasakoja. Gerai, aš juokauju. Lietuvos žaliųjų veikla turi būti suprantama žmonėms. Aš manau, kad kiekvienas klubas, kiekvienas žmogus kažką darydamas, jis turi gerai pagalvoti, ar jį supras. Nes iš tikrųjų mes šiandien dėl tų neužbaigtų akcijų esam į blogą padėtį patekę. Ir mums reikia, kaip sakyti, ir už Vaišvilą, ir už visus kitus atimti, ir už tos visus, reiškia, kurie dirbo, kaip sakyti, ne iki galo. Arčiau gamtos. Kaip į Lietuvą turim atsigręžti savo judėjimu, tai arčiau gamtos. Reiškia, mažiau teorijų, kažkokių samprotavimų, bet reikia žiūrėti. Kerta mišką, kerta žolyną, tai reikia žiūrėti, kodėl kerta, kodėl užstato, kodėl, pavyzdžiui, aš pačiu daug pilnas medžiagos savo iliustracijai. Palangą užstatė, Karklę išdalino, Girulių mišką buvo pradėję kirsti, Nidą, reiškia, pornografiją norėjo užstatyti. Taip sakyt, Šventojoje bus tas pats. Dėl to šitą punktą įrašiau ir mes, jeigu prisimenė Ramūnai sąžininkai, buvom susitarę, kad šitam regionui jau turėjo įvykti akcija stebėjimo, komisijos viso pajūrio. Tai yra brangiausia žemė visam pasauliu ir mafija ir nomenklatūra žino, kur reiškia, ką reikia daryti. Dabar dėl narystės ir narių. Tai vienas punktas toks, reiškia, turėtų būti, pavyzdžiui, tas griežtumas, kažkas kritikavo, kad čia išrinktieji. Yra taip, jeigu aš esu sąžiningas žmogus, jeigu aš tam skiriu laiką, kodėl aš, pavyzdžiui, turiu bijoti atsakomybės, pavyzdžiui, bijoti rašyti pareiškimą, gauti pažymėjimą ir, kaip sakyti, prisimti atsakomybę ir gauti įgaliojimus. Aš to neturiu bijoti. Tai vienas punktas. Bet aš manau, jeigu aš jau žadu būti to nariu, tai aš, jeigu aš, pavyzdžiui, ateinu, sakysim, pas narį, kažkoks žalėsis, nes jie yra.
Ir jie galvoja, kaip reiškia tai padaryti. Iš pradžių jie nukerta vieną medį, paskui 10, paskui daugiau, paskui jie pradeda kast pamatus. Žiūri niekas, po to jie stato kitą, trečią. Ir jų apetitas gali augti iki to, kai jie, pavyzdžiui, kokį jam to parko aukoja šnai medienai be jokios, reiškia, sąžinės graužimo. Nes ten žaliųjų nėra lygmių. O jeigu Kaune Muitinės gatvėje Fiureris gyvena, tai ką trečio pasaulinio karo tik? Reiškia, dėl mafijos aš neturiu dar nuomonės, čia reikia su jais žiūrėti. Čia kitas reikalas. Reiškia, kaip? Tai dabar, sakysim, toks yra dalykas. Reiškia, jie eksperimentuoja, kokia yra visuomenė psichologinė, reiškia, jos budrumo lygis. Ir, sakysim, pats tas faktas, sakysim, dabar kaip sakysim, vyksta. Yra kelias pakopas. Viena iš tų pakopų, pavyzdžiui, jie stato, niekas nemato, niekas ten viskas sufalsifikuota, jie ten visi pasirašinėja, ten mafijozai visi kiti, žodžiu, lietuvių tauta yra durniai, ką padarysim. Ir staiga toks dalykas. Pavyzdžiui, paskambina skambutį, sakysim, aišku, iš pradžių matai, kas vyksta ir geriausiai, kad tu niekam nesakai nieko. Ir bandai kažkokiais keliais sužinot, kas čia vyksta. Neišsiduodi niekam. Pavyzdžiui, kartais ateini pas darbininką ir kalbi, kad, tai ką, tau šalta, čia reiškia, dirbi čia, apskritai, žinai, jo, čia, žinai, čia būtkus stato, supranti, vidų, stato. Paskui, pavyzdžiui, išsiaiškinti, kas tai yra per centras, pavyzdžiui, tai buvo, sakysim, prie ežero vieno Šiauliuose, tais sovietiniais laikais. Iš karto paskambino į verkstą, sakom, tai ką statat vyrai? Nu, sako, statom, tai negerai. Toj ten baisus sujudimas, toj visi išsislėpia, reiškia, viršininkai, savaitę jų negali rasti. Tai, pavyzdžiui, tu galėši pradėti rėktas, skambinti, jas vagim vadinti. Reikia su mažiausiam sąlygom padaryti. Pirmo pakopa.